teatro akademijos pranešimas Ožys lietuvių tautosakoje ir papročiuose. Garsiniai kontekstai. Na, kai man pasakė šitų vėliau skaitimų temą, aš iš pradžių labai užsidegiau, pasakau, kokia įdomi tema, mielai kažką paskaityčiau, bet paskui net sugalvojus jau konkretų pranešimo pavadinimą, net neįsivaizdavau, kaip aš čia užsikasiu, kabutėse toj visai medžiagoj. Tikrai kaip kokia studentė ar doktorantė rašydama bakalauro darbą, važiu, kad aš bandysiu šiame savo pranešime panaudoti ko gero tik 20 nuošimčių to, ką aš bandžiau aprėpti, surinkti, kažkaip tai suklasifikuoti ir taip toliau. Na, aišku, kaip apie muzikologiją aš bandysiu daugiau dėmesio kreipti į būtent garsinę ožio aplinką. Ir savo pranešimą norėčiau pradėti nuo teiginio, kad ožys, ko gero, bene labiausiai su muzika mūsų tradiciniai kultūroje susijęs gyvūnas. Turiu galvoje ir muzikos instrumentus, ir apskritai visokius muzikinius ir nemuzikinius garsus. Visų pirma, iš ožio kūno dalių tiesiogiai arba metaforiškai gaminami įvairūs instrumentai. Iš odos kailio dūda, na ir čia įvairūs jos pavadinimai. Na, nuotraukoms panaudojau tai, ką lengviausiai yra dėl paranka. Žodžiu, tai yra įvairiuose kraštuose ir kaimininiuose ir tolėliau paplitęs instrumentas. Kai kada dūdos daromos su nenudirtu, neapdirbtu ožio kailiu į išorę. Kai kada dar panaudojama ir ragai, ir visa galva, kaukolė, arba jinai pagaminama yra. Ir tuomet vadinama pati dūda, ožka, bulgarų gaida. Na ir kartais tiesiog visas kailis yra panaudojamas šiam instrumentui. Na, čia tik tai trumpai pratęsant prieš tai kalbėjusio prelegento mintį, galima sakyti, kad dūdmaišis irgi siejamas liktai dvejopai ir su perkūnu ir su velniu. Na, čia galima prisiminti baltarusių apeigą Važgenia Kazy arba Oškos vedžiojimas, kur dainuojama speciali daina Gogogo Kaza, Gogogo Oška. Ir ten yra toks personažas, senas diedas, kurį tyrinėtojai ir konkrečiai čia ir Nijolė Laurinkienė ir kiti tapatina su komišku perkūno antrininku ir būtent jisai nudiria ožiui ar oškai kailį ir tas kailis panaudojamas dūdmaišiui. O šiaip jau įvairiose tradicijose dūdmaišis siejama su velniu ir netgi yra užrašyta keletą sutartinių Švenčionių rajone. Buvo dūdoj velnės. Ir manoma, kad tas ūko, storosios tos dūdos garsas, ū, būtent ir imituoja velnio garsą. Bet vėlgi čia, matyt, yra vėlyva tokia samprata, nes apskritai bet koks ūžiantis, ūkiantis garsas buvo tapatinamas su kažkokia anapusybė. Ir ilgainiui tą sampratą perėmė velnės, kaip nelabai jėga. Na, iš būgno be abejo daromi, būgno aptraukiami įvairūs būgnai oda, tai gali būti timpanai, gali būti tamburinai. Na ir dar vienas instrumentas, tai yra iš ožio rago gaminamas ožragis arba kerdžiaus trimitas. Dainuose įvairiuose, aš dabar nekalbu apie atskirų žandrus, minimi ir kitokie muzikos instrumentai. Tai iš ragelių gali būti daromos triubelės, trubelės, na čia tarminiai visokie pavadinimai, lumsdeliai. Kartais tai instrumentai, kaip sakiau, konkretus, o kartais tokie metaforiški. Iš pautelių čia cituoju, zvaneliai arba šilko zvaneliai. Žarnos vestuvinėse dainose atitenka muzikoms arba muzikantams. Oželis gėrėsi, kad mano lupelės kaip vargonai. Muzikos instrumentai iš užkastų oželio kaulo arba iš medžių išdygusių antų kaulo. Tai čia suminiu, remdamasi Evaldo Vičino straipsnio, kokie instrumentai kokiose dainose arba pasakose minimi. Kaip matot, daugiausiai variantų yra muzikėlės, o ta muzikėlė gali būti suprantama labai įvairiai. Bent jau dabar muzika vadinama gali būti ir smuikas, ir harmonika, kartais ir pats muzikantas,
Žodžiu, muzikėlė anksčiau galėjo reikšti kažkokį tai bet kokį instrumentą ir manoma, kad seniausias pavidalas galėjo būti dūdelė. Skambančių kaulų motyvą įvairiais aspektais yra aptaręs ne vienas mokslininkas. Antai Valdas Vičinas straipsnėje skambančių kaulų motyvo apraiškos lietuvių tautosakoje nagrinėja čia paminėtų muzikos instrumentų ryšį su senosiomis apeigomis ir magija. O Daiva Vaitkevičienė tą patį motyvą pasitelkė tirdama pomirtinio persikūnijimo vaizdinius, siedama juos su archaišku laidojimo papročių atspindžiais lietuvių stebuklinėse pasakose. Taigi, skambančių kaulų motyvo aš plačiau čia nenagrinėsiu, paliksiu nuošalį. Ypatingai įdomus ir tikrai gana keblus, kaip išaiškėjo, yra ožio balso klausimas. Ties juo ir norėčiau šiandien apsistoti ilgėliau. Didelė gausa ir įvairovė pasižymi lietuvių patarlės ir priežodžiai skirti ožio balso raiškai. Ir rėkia, ir bliauna, ir balsas kaip ožio, ir taip toliau čia išrinkau keletą tokių charakteringesnių. Na, kaip žinoma, ožio balso apibūdinimai yra bliauna, mekena, miknoja. Ir čia vėlgi pririnkau daugybę iš lietuvių kalbos žodyno ir posakių visokių. Iš esmės tai reiškia negražiai dainuoti, verkti, raudoti, bliauti, garsiai rėkti, niekus taukšti, kartais keiktis, miknoti, tai mykčioti, arba kartais dainuojant iškrypti iš gaidos, nusidainuoti, negražiai pridainuoti ir taip toliau, blevizgoti. Žodžiu, tų prasmių tikrai labai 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 daug. Visiems labai gerai žinomas yra frazeologizmas ožio balsu arba balsas kaip ožio. Tai reiškia negražų dainavimą. Na, pavyzdžiui, visi pasigėrė, rėkia kaip ožiai arba ožio balsais rėkia. Ožio balsu dar rusiškai yra kozlinai golas arba kozai golas, pakazlinamu ir taip toliau. Profesionaliosios muzikos sferoje vadinamas nemalonus, smarkiai drebantis, tai yra pasižymintis ypatingai tankiu vibrato žmogaus balsas. Tarp vokalistų įvairiose žanruose daugiau ar mažiau naudojančių tremolo arba vibrato, tik vadinamasis ožio balsas arba mekenimas, kaip sakiau, pernelyg tankus vibrato, laikomas negražiu ir neleistinu. Tai yra jau išeina už normalaus dainavimo ribų. Ožio balsas metaforiškai sietinas su Dionysu. Graikų mitai pasakoja apie Dioniso palydovus latyrus, ožius, kurie šventėje sudarydavo chorą, giedantį ditirambą Dioniso karbiai. Manoma, kad ožių choras suteikė pavadinimą ir visam vaidinimui. Tragedija arba tragodija graikiškai reiškia ožių dainą. Tiesa, Aristotelis ir Horacijus prieš pastato chorinį dainavimą kaip apoloniškąjį ir tragizo, tai čia vat matote, kaip ožių bliovimą arba ožio bliovimą. Neatmestina yra ir Vinklerio hipotezė, kad tragoidos reiškia lūštančius arba mutuojančius berniukų balsus. Pasiremdamas šią hipotezę, jis bandė įrodyti, kad tragedijos chorą sudarė efebai. Tai yra jaunuoliai senovės Graikijoje, maždaug sulaukė 18 metų jaunuoliai. Apoloniškas ir dionisiškas pradai išsiskyrė labai ryškiai. Čia galima matyti tas prieštaras. Tai yra ir penas, ditirambas, kitara arba aulas, pitė arba kantė, apibrieštumas, stichiškumas, grynas, dangiškas, kosminės harmonijos garsas ir nervingas, verkiančių aulų blervimas. Ir paskutinis toks būtų, kaip ir metaforiškas šiek tiek, gulbės giesmė ir ožio blervimas. Šių dviejų pradų kontrastų grindžiami ir naujausi kai kurių etnomuzikologų tyrinėjimai. Antai Arnoldo Klotinio ir Valdžio Murktų Pavelo straipsnėje tradiciniai muzikos instrumentai ir jų funkcijų Latvijų liaudės dainose semantika taip pat naudojamas minėta diktomija. Tik šiek tiek kitokia negu antikoje prasme, labiau apibendrintai. Latvių tradicinių instrumentų klasifikacijoje ožio ragas figuruoja kaip dionisiškas instrumentas.
Anot mūktų pavėlo, net 79 dainos, tai yra 64 su trupučiu nuošimčiu, mini ožio ragą. Be to, maždaug 2/3 dainų mini ragus pučiant moterį. Tai, anot Valdžio mūktų pavėlo, stebėtina, nes išskyrus tipiškus moteriškus instrumentus, trideksnį terkšlę ir eglaitę, džingulis, visais kitais instrumentais groja paprastai vyrai. Mūktų pavėlo tyrimais ragas, ožio ragas siejamas arba su požeminiu pasauliu ragaru, velniu, kartais vilku, pasyvumu ar tingumu, arba priešingai su patrakimu, šėlsmu, bet to, kaip minėta, jos dažnai pučia moteris. Minima, kad vasaros vakarais trimitais grota jaunuolių, kurie ketina rudenį vesti. Trimitavimas taip pat susijęs su ypatingais signalais lyčių tarpusavio santykiuose. Šios eilutės, kaip mano mūktų pavėlas, čia reikėtų ieškoti paaiškinimo visoms keistoms dainoms, kuriuose, pavyzdžiui, piemenaitė nulaužia ožiui ragą ir lekia mišku į pusdamą, arba Anyta užšoka meškai ar vilkui ant kupros ir jodama per brūzgynus trimituoja. Ožio ragas šioje dainų grupėje vyrauja, o pagal tradicinę mitologinę interpretaciją, anot mūktų pavėlo, ožys atstovauja lytiniam susijaudinimui. Taigi mūktų pavėlas daro išvadą, kad trimitavimu gali būti signalizuojama seksualinė įtampa ir dalyvavimas ją atpalaiduojant katarsiją. Negalim atmesti ir galimybės, jog šis pasilakstymo trimituojant ritualas yra maginės prigimties. Vis dėlto sunku pasakyti, kuriame keturėlyje grojimas instrumentu suprastinas tiesiogiai, o kuriame kaip metafora. Mūktų pavėlo manimų, kai kurie pavyzdžiai mena grojant muzikos instrumentu tiesioginė prasme. Štai kaip šitoje dainoje. Tačiau angliškojo šios straipsnio redaktorė, folkloristė Vaira Vike Freiberga, siūlytų veikiau metaforišką nei pažodinę šio teksto interpretaciją. Anot jos, juodas ėriukas ir ožio ragas yra atitinkamai moteriškos ir vyriškos lyties eufemizmai. Šiaip ar taip latvių dainose minima įvairiausių situacijos, kur grojimas ir šokis traktuojamas kaip nukrypimas nuo įprasto elgesio. Tai yra kaip dionisiškos išmonės tam tikros išraiškos. Apie pačias ožio rago putikės dainose sakoma, kad jos tinginės, nedorelės, ištvirkelės. Taigi ožys ir ožio ragas čia tikrai atspindi tamsiųjų aistrų visą pasaulį. Ir pats ožio ragas yra kaip žemesnis tam tikras instrumentas. Na, čia galima prisiminti ir mūsų vieną iš sutartinių, kur ožio ragas interpretuojamas irgi kaip toks mažiau reikšmingas instrumentas. Kauniečiai kareiviai gražiai triubėjo auksiniam triubelėm, o Varšuvos berneliai ožio ragų triubavo. Taigi, kaip išsiaiškinome, ožio rago garsas, kaip ir ožio balsas, nesiejami su grožio harmonijos kategorijomis. Tad ožio ragas neatsitiktinai atstovauja Dioniso pasauliui. Pagal skambis jam artimas yra dionisiškasis aulas. Aulas, graikiškai aulos, graikų pučiamasis muzikos instrumentas, tai yra cilindro pavidalo švilpinė su dvigubu liežuvėliu. Nors aulas įvairiuose tekstuose yra dažnai klaidingai išverčiamas kaip fleita, tikrai daugelyje užsienietiškų tekstų galima rasti tokį vertimą ir lietuviškų tarp įtako. Vis dėlto tai yra liežuvėlinio tipo instrumentas, obojaus prototipas arba, pavyzdžiui, nendrės birbinė, o jo garsas dažnai aprašytas kaip skvarbus, aštrus, įkyrus ir sužadinantis, jaudinantis. Ir yra giminingas dūdmaišio garsui. Atkreiptinas dėmesys, kad senovės graikų aulas, senovės romėnų buvo vadinamas tibija. Ir viena iš tibija lotiniškai reikšmių tai yra blauzdikaulis, būtent apatinių galūnių kaulas. Šioje vietoje tiktų prisiminti anksčiau minėtą dainų motyvą apie oželį, kuriam kertama mušama per kojelę, tuomet subyra kauleliai, iš kurių tiesiogiai arba iš išaugusio medžio gaminami muzikos instrumentai, tarp jų ir dūdelė. Beje, pasak mito, dviguba aula
iš elnio rago buvo pirmoji pasigaminusi Atenė. Ir beje, elnio bliovimas yra šiek tiek primenantis ir ožio balsą. Jie yra giminingi. Greta vienos dūdelės instrumentų buvo plačiai paplitę ir dvigubi aulai. Tai yra instrumentai sudaryti iš dviejų vienodo ilgio nedrinių arba kaulinių dūdelių su nedriniais liežuvėliais. Jų, kaip ir timpanų pasirodymas Graikijoje, siejamas su Dioniso kulto atėjimu greičiausiai iš Mažosios Azijos, nors patys graikai jos kildino iš Frygijos. Manoma, kad dūdelės skambėjo beveik unisonu, nes buvo vienodo ilgio ir kad jos buvo vienodai pučiamos rodo rankų padėtis, anot tyrinėtojų. Taigi turėjo skambėti beveik unisonu. Ir manoma, kad du panašaus aukščio ir skambesio garsai, išgaunami beveik identiškomis dūdelėmis, kūrė virpėjimo arba drebėjimo efektą, tremolo, analogišką šio laikinių vargonų Vox Humana. Ir patyrę muzikantai galėjo kontroliuoti šitų virpesių dažnumą ir garso kokybę. Taigi grįžkime prie žodžio tragodos, kuris visų pirma žymėjo tragedijos choro narį. Aišku, taip pat buvo naudojamas ir tragedijos poetui bei aktoriui. Tačiau šis žodis, atsižvelgiant į jo plačiausiai pripažintą ir geriausią aiškinimą, reiškia ožio tragos aukojimo dainininkas arba dainininkas ožio laimėtojas, dainininkas apdovanotas ožio. Arba galėjo reikšti ir abu kartu, nes laimėtas gyvūnas būtų buvęs paukotas Dionysui. Galima prielaida, kad žmogiškasis balsas ritualinio aukojimo metu buvo specialiai iškreipiamas, kitaip tariant, naudota balso kaukė, nes įprastas balsas ateiginiame kontekste neįmanomas. Balsas galėjo atlikti žmonių ir dievų tarpininko funkciją, reikštis kaip maginė komunikacijos priemonė. Tad visai tikėtina, kad tragedijos choro ar efebų choro balsai galėjo atitikti ir dionysiškojo aulo, tragedijose naudoto kaip palydinčio instrumento garso estetiką. Tai yra kelti virpėjimo, drebėjimo efektą, naudojant tremolo. Kitaip tariant, mekenti ar bliauti ožio balsu, atitinkant satyrų arba paties Dioniso zoomorfinį pavidalą. Na, o dabar bandau prieiti prie, kiek laiko turim? Prie lietuvių dainų apie ožių pasaulio. Aišku, kad tai yra neaprėpiami plotai. Tų dainų yra labai labai įvairios stilistikos. Be to, jose be abejo glūdi labai įvairūs kultūriniai sluoksniai. Kartais tas pats motyvas gali glūdėti ir labai labai archaiškose dainose ir būti jau kaip pasikeitęs, kaip transformavęsis, mutavęs visiškai naujose humoristinėse dainose, taip kad kartais vien pagal motyvą nuspręsti, ar ta daina sena, ar jinai gali būti sietina su labai senais laikais, iš tikrųjų labai sunku. Ypatinga susidomėjimą man sukėlė dainos turinčios refreną, va štai šituos refrenus, jos apibendrintai vaikų dainose vadinamos tipu aš oželis ukum pukum. Ir jų transkripcijos, jų tekstų transkripcijos įvairiose dainynuose mažai mums ką sako. Atrodo tokios nekaltos vaikiškos dainelės. Ir tiesa, kalbininkams tai yra puikus pavyzdžiai tyrinėjant įvairius dalinio žodžio dvigubinimo arba reduplikacijos atvejus. Kaip žinoma, reduplikuotiniai žodžiai yra reti mūsų šnekamosios kalbos leksikos vienetai. Didžiąją dalį vartojamų žodžių anot Jurgitos Susėlytės sudaro ištiktukai. Tačiau sudvigubinti žodžiai, kaip stabilūs junginiai, refrenai, ypač dažnai sutinkami seniausio klodo muzikinėje tautosakoje, dainuojamosiuose pasakų intarpuose, vaikų piemenų dainuose, galimo šūksniuose. Dainų su minėtais refrenais melodijų užrašyta palyginti nedaug, o turimų garso įrašų transkribuota vos keletas. Tai visų pirma paaiškinama paramuzikinių garsų natografavimo sudėtingumu. Tačiau net ir turimos melodijos, jų transkripcijos be palydinčio žodinio komentaro nedaug ką te sako.
Na, pavyzdžiui, tik tai klausydama vienos dainos varianto Šožiukas Mūki Pruki, atkreipiau dėmesį į tai, kad dainininkas žodį Mūki ar ten Mūku dainuoja įprastai, o Pruki prunkšdamas, tai yra vibruodamas atpalaiduotomis lūpomis. Tokia artikuliacija atitinka arklių stabdymo signalo pru bei karvių veršelių šaukimo garsažodžių pruka pruka arba kartais ir pačios karvės vardų pruka trukutė trukutė dar ir šiandien girdimų Lietuvos kaimuose savita įgarsinimą prunkštimą. Anot ir Jurgos Trimonytės Bikelinės, refrenas garsažodis pru nepaklūsta bendrosioms lietuvių kalbos priebalsių jungimosi taisyklėms. Ir tokie invokatyvai vartojami bendraujant su naminiais gyvuliais, kaip truka, tr, škats, kalboje užima periferinę padėtį. Ir Alekso Girdenio teigimu apskritai nelaikytini tikrais kalbos elementais. Kaip pastebė Jolanta Zabarskaitė, šie žodžiai mūsų agrarinės praeities dalis. Invokatyvai yra mažai tyrinėjami, gerokai užmiršti. Galima sakyti, tai nesustabdomai nykstanti leksikos dalis. Tuo tarpu dainų cikle apie oželį šių dvigų refrenų garsinė raiška yra ypatinga. Galima numanyti čia esant kažkokia iki šiol neatskleista prasme. Beje, užsiimti detalesnė šių dainų analizę mane paskatino ir galimybė prieiti prie jūsų instituto archyvo virtualių būdu ir paklausyti ir persirašyti šių dainų. Taigi, seniai verslo įrašai patvirtino jau seniai mano kirbėjusią mintį, kad tie ukum, prukum, akum, pukum turėtų būti atliekami ne bet kaip. Štai vienas įrašas. Tiek klausančio įrašo, tiek ir kitų galima girdėti, kad dainuojama gerklomis, suspaustomis gerklomis, formuojant tam tikrus garsus. Net nežinau kartais, kaip juos įvardinti, ar knarkiant, šnarpšiant, kriuksint ir dar lūpomis prunkšiant, plekšiant, kartais atsaksint, taip kleksint liežuvių ir taip toliau. Kartais apie ypatingą refreno artikuliavimą liūdė ir pačių dainininkų pastabos prie kai kurių dainų. Antai Emilija Kuzavinienė prie savo padainuotos dainos teigia, kad me garsais pamėgdžiojamas ožys. Be to visa ši daina dainuojama per nosį. Taigi detaliau apie dvigubą refreno garsinę raišką. Kaip jau minėta, refrenas yra sunkiai transkribuojamas natomis, nes dažnai yra įgarsintas neįprastai dainuojant, bet garsus išgaunant suspaustomis gerklomis bei lūpomis. Du pirmieji ritminiai vienetai dažnai orą įkvepiant ir knarktelint ar sukriuksint, kiti du iškvepiant ir tuo pat metu sučiapsint lūpomis ar suprunkščiant. Turbūt niekam nekyla jokių abejonių, kad tai visiškai nemuzikiniai garsai, kitaip tariant, garsai esantis už tradicinės muzikos sampratos ribų. Atkreipime dėmesį, kad jų dainavimo principas pagristas tam tikrų garsų formavimu, periodiškai kaitaliojant įkvėpimą su iškvėpimu. Tipologiškai artimas archajiškos muzikinės artikuliacijos principas žinomas vadinamosioms paleoazinėms arba joms giminingoms tautoms. Pavyzdžiui, Kanados eskimo inuitų technika pagrista motyvų kartojimu įkvėpiant ir iškvėpiant, arba giminingą žandrą turi krafto ainai ir taip toliau, taip toliau. Tai čia vieną trumpą pavyzdėlį, kad žinotumėte, apie ką kalbu. Žodžiu, labai didelį įspūdį man padarė vieno žymiausių dabartinių Sibiro folkloro tyrinėtojų Jurijaus Šeikino knyga,
kurisai visą Sibiro muzikinį folklorą įvartina kaip, ne kaip muzikinį folklorą, kaip tam tikrą intonacinę akustinę sistemą, kuri yra be galo sena. Ir išskiria įvairiausius, kaip sakant, reliktinius darinius, pavyzdžiui, nevalingą girdimų žodžių kartojimą arba tam tikrą murmėjimą, transo būseną ir taip toliau, taip toliau. Visa tai kildina netgi patį gerklinį dainavimą, kuris, kaip žinote, jau yra kai kurių tautų kaip ir tapatybės ženklas. Aš, aišku, nebandau mūsų to mūkui prūkį susijęti visiškai kaip atitikmenio su šitais žanrais, tačiau manoma, kad gerklinis dainavimas būtent ir kilo iš mėgdžiojamųjų dalykų, imituojant tą patį mano minėtą elnę arba kai kurius paukščius ir taip toliau. Manoma, kad tai visi tie dariniai priklauso archajiniai epochai, kurioje taip pat nėra ir nusistovėjusių garsų stabilių, arba labai maža garso apimtis, ir taip, arba kontrastiniai registrai ir taip toliau, taip toliau. Na ir dar keletą pavyzdžių. Mano manimu, lietuvių šitie pavyzdžiai, bent jau refreno ištarimo, kaip sakant, artikuliavimo būdas, visiškai atitinka tą senąją archajinės epochos muzikinę, jeigu taip galima pavadinti, sampratą. Lauką bėgė, kur tu bėgė, kur šienusą, susitinka, tavo bėlę. Tai prasminis tekstas yra visau rečituojamas, o jis dainuojamas. Kur pustėlė, kur mūkstesnė, kur gardesnė. Kartais labai sunkiai girdisi ir be to net klausantis, kartais sunku įsivaizduoti, kaip tas garsas išgaunamas. Pats turi visai bandyti, kol atkartoji, arba geriausiai būtų matyti patį ateitėją. Čia mano minėtas Kuzavinienės. Melodijos forma nebėra toks archaiškas darinys. Pavyzdžiui, tos pačios Kuzavinienės kitas variantas. Ir kosminė struktūra atsiranda. Ir kartais melodija yra visiškai nauja, bet refrenas išlaikomas senajam stiliuje. Na ir įdomiausias pavyzdys, apie kurį truputėlį ir pašnekėsiu, jau žinau, kad laikas eina į pabaigą, bet tiesiog šitas pavyzdys labai įdomiai susisieja ir su Norbertu Vėliumi, ir galbūt aš nedrįščiau jo ir interpretuoti, jeigu ne kažkada pasakytos Vėliaus pastabos. Ši daina buvo rašyta mūsų akademijos ekspedicijos metu. Taip jau išėjo, kad mes su Vyčinu kaip tik važiavom dviračiais vieškeliu ir sutikom Norbertą Vėlių einantį ir pasigyrėm, kad va, vieni iš mūsų rašė tokį ypatingą dainą, ten tekstas visai nesuvokiamas, žodžiu, labai keistas kažkoks, ir pradėjom Vėliui pasakot, ir jis susižavėjo, gerai, sako, šito iš šito ateisiu pas jūs paklausyti. Ir nuo pat ryto jis atėjo, išklausė ir mum iš karto čia pasakė komentaro, žodžiu, iš tikrųjų, tai... Na, kadangi tai buvo ir Vėliaus pradinės išvalkos, aš irgi drįščiau vis dėlto šitą dainą laikyti ne kažkokia tai labai vėlyva humoristinė, nes ne ir dainuojama yra visų rimtumo. Anot dainininkės ją dainuodavo piemenis muždami alkūnėmis į medį. Ir be to tikrai dainuojama labai, kaip sakant, rimtai, visiškai nepateikiant tų dainų kaip kažkokių vaikiškų ar nereikšmingų ar humoristinių. Ir va štai yra tokių labai labai keistų motyvų, kurie sėtini su erotika, aišku, pavyzdžiui, slavų folkloristai teigia, kad
ožio iššokimas į darželį ir rūtų nugraužimas arba pažįstų yra tiesioginė to išraiška. Toliau, na čia tas motyvas, kaip užkerta su botagu ir taip toliau. Labai įdomus man motyvas prilipos kojų barzda. Nežinau, aš jo gal ir nedrįščiau sieti tiesiogiai su erotika, tačiau kai vėliau yra visi motyvai labai jau aiškus, netgi kažkokie eufemizmai, nekecybė, suspaudušia, palaidušia, gal ta nekecybė, kaip čia vėliau buvo interpretacija, kaip nekaltybės galbūt eufemizmas. Ir pabaiga yra visiškai tiesiogiai, kad ožis durė tai mergelai pabambė, jinai šoka į padangę ir taip toliau. Žodžiu, kad tai galbūt galima tada būtų ir tą prilipusias kūjų barzdą sieti su... Čia sėdi va gerbiamas interpretatorius rusiškų keiksmažodžių vienas iš, ir aišku, Dainius irgi rėmėsi Toporovu ir kitais tyrinėtojais, ir manyčiau, kad šitoj vietoj skujų barzda galėtų būti kaip vyriško, kaip sakant, tenio atitikmuo. Aišku, rusiško... Reikia pasakyti rusišką žodį, taip, mes nedrįstam jo ištarti. Bet reikia pasakyti, šiandien nei mano interpretacija, nei šiandien reikia to kovorintis. Kalbininkai dėl to nesiginčia, kad tas žodis, reiškia, ir lietuvių skujas, yra visiškai tikslus atitikti. Žodžiu, aš jau čia dabar duodu pasirinkti. Na ir taip toliau. Žodžiu, aš nenoriu gaišinti laiko, bet iš tiesų, tai aš nieko čia jums beveik nespėjau ir privesti ir parodyti, nes tai be galo sudėtinga tema, reikalaujanti labai atsargių tokių prieimų. Kiti variantai nėra tokie išplėtoti, yra tik tai kažkokia pradžia neiškili, tai sudrožia per uodegą, išvaro ir taip toliau. Arba kartais tas tekstas pakrypsta link motyvo, kur kijūnas suduoda per kojelę ir sukuria kaulelį ir taip toliau. Ar tai iš tikrųjų galima sieti su kažkokiam prosenoviniam, orgiastiniam, kažkokiam apeigom ar tai ritualais, čia yra didelis klausimas, bet pati garso, kaip sakant, artikuliacija, pats labai labai prosenovinė tokia visa melodika, leidžia iš tikrųjų šitas dainas sieti su labai labai senais laikais. Ir manyčiau gal netgi gretinti ne su perkūno pasauliu, o būtent su Dioniso, Semelės ir taip toliau su kažkokio, jo labiau, kad šiais laikais vis daugiau tyrinėtojų tiek baltų, tiek slavų gana drąsiai ieško ryšių ir randa juos tarp baltų, frygų, trakų, tarp lietuvių ir balkanų. Taip kad, nu, aišku, čia aš tik tai užkabinau, kaip sakant, odėgėlę tos temos, o jį veda dar į labai plačius tyrimus. Iš tokį įdomų ir išsamų pranešimą.